Tai ką, sveiki visi. Toliau tęsim neredaguotą pokalbius ir turim mūsų VIP gestą, Raimund Klionovskį. Sveiki. Šiandien bus išimtis, epizodas, kuris jau trečią ar ketvirtą mėnesį yra tik Patreon ir nariam, šiandien jis bus atviras visiems, nes, nu, manau, laiks nuo laiko platesnė Lenkijos apžvalga visiems yra naudinga informacija, bet to su unikaliu turiniu reiks susipažinti. Tai Raimund, mes detatiškai šnekamės apie tai, kas vyko praeitą mėnesį Lenkijoje ir tamsta man minėjai, kad mėnesis buvo derlingas. Tai nuo ko pradėjome? Tikrai taip. Aš iš tikrųjų savo tokį konspektą pasiruošiau, nebūtinai chronologiškai, bet ten tikrai labai daug dalykų Lenkijoje vyko per gegužės mėnesį ir ne tik dėl to, kad gegužė yra apskritai kupina švenčių Lenkijoje ir visokių minėjimų, nes viena vertus tai ir gegužės trečiosios konstitucijos minėjimas, tai yra ir gegužės antroji, tai pasaulio Lenkų ir Lenkijos vėliavos diena. Tai ta proga beje buvo Vilniuje susitikimas Lenkijos premjero Mateušo Moravieckio su Lietuvos ministrė pirmininkė Ingrida Šimonytė. Kaip tik čia, Lenkų kultūros namuose, kur mes ir filmuojame. Ir tikrai vyko labai daug, bet vyko ir tikrai neblogų dalykų. Pradėsim nuo gerų ar nuo blogų? Manau, čia šiek tiek ir gerų yra, ir mažiau gerų, šiek tiek išmaišyta tikriausiai yra. Tai paskutinės savaitės toks gana svarbus įvykis, tai buvo ne viešosios, tai yra na, privačios iš esmės aukštosios mokyklos Collegium Intermarium paleidimas. Ją organizavo žinoma teisininkų asociacija Ordo Juris. Tai konservatyvių, iš esmės, tradicionalistų teisininkų susivienijimas, kuris turi beje savo dabar ir atstovybę Briuselyje, ten buvo visokių istorijų, Lenkijos leftistai Briuselyje, ten apie juos paskleidė visokius feikus, tai jiems nuomos sutartį buvo nutraukę, teko kitur kraustytis, ten visokių istorijų buvo. Nu ir dabar jie vat Varšuvoje sukuria privačią aukštąją mokyklą, kur iš pradžių, kiek žiūrėjau, galima bus studijuoti dieninės, testinės 5 metų teisės studijas, tai yra iki magistro laipsnio, po diplominės teisės studijas ir kažkur, tai kaip skaitosi teisės magistro studijas, ten susijusias su žmogaus teisėmis, ir po diplominės kažkokias irgi teisės susijusias teisės studijas, bet jau tokias papildančias, tai kas jau turi teisės magistrantūrą, tas galės ten studijuoti dar ir papildomai. Aišku, studijos mokamos, kiek žiūrėjau, nu, tai ir visai nepigiai, nes ten nuo 2000 eurų už metus atrodo prasideda. O tai čia kontekste, tasme, Lenkijoje visos mokyklos yra viešos, kad čia privati iniciatyva yra kažkas tokio naujo? Nu, ta prasme, Lenkijoje dauguma universitetų tai yra viešos aukštosios mokyklos, tai jos yra finansuojamos valstybės. Tai negalima, aišku, tiesiogiai pasakyti, kad tai yra valstybiniai universitetai. Nes yra autonomija ten. Nes yra autonomija ir netgi iki tokio laipsnio, kad į universiteto teritoriją negali valstybinė policija užeiti be rektoriaus leidimo. O tai universitetai turi vietinę universitetų policiją? Nu, ten derėtis? Nu, ten turi savo įvairią tvarką ir tvarkos tarnybas ir taip toliau. Tai aišku, tas yra įvairiai, nes pavyzdžiui, Varšuvoje, kur yra studentų bendrabučiai, nu, tai nėra tiesiogiai universiteto kampusas, nu, tai ten normaliai gali policija atvažiuoti ir kai kur kitur yra sudaromos sutartis su miesto sargyba, nes Lenkijoje apart policijos yra dar ir miesto sargyba, kuri irgi turi mėlynų švyturėlių ten mašinas ir visą kitą. O kas jas per funkcijos miesto sargybos, žodžiu, tarnybos? Nu, iš esmės, bausti už parkavimą ir šiaip būti nekenčiamiems žmonių. Lenkijoje vat, policija nėra tiek nekenčiama, kiek miesto sargyba yra. Ir, na, čia šito gal aš nesiplėsiu, bet tokie yra, vat, tokie dalykai dedasi. Tai ir šiaip viešose, arba ne tik, nu, bet viešose tose aukštosiose mokyklose studijos dieninės yra nemokamos.
visiems studentams. Kai yra leftistų džiaugsmai. Daugumoje taip, nes vat, tai ir yra priežastis, kodėl buvo sukurta dabar privati aukštoji mokykla, kurioje, kaip organizatoriai pabrėžė, būtų akademinė laisvė apskritai. Nes viešose aukštosiose mokyklose yra ta problema, kad yra tikrai netgi įsišėlioja leftistai. Varšuvos universitete prieš mėnesį ar du pasakojau apie tai, kaip vienas doktorantų ten dirbantis kartu ir universitete buvo melagingai apkaltintas iš prievartavimų. Ir leftistai ten pasiekė tą, kad netgi ir fakulteto studentų savivalda buvo išvaikyta, nors jie ten nieko bendro su tuo žmogumi neturėjo, tik savivaldos pirmininkas kažkokioje nuotraukoje Facebook'e buvo vienoje nuotraukoje su tuo apkaltintuoju. Tai visą studentų savivaldą ten išveikė, nes universitetų valdžia kartais bijo viso šito cancel culture gaujostos, o kita vertus kartais ir palaiko. Ir dėl to yra ir tokių dalykų, kaip irgi čia pasakojau ankstesniuose epizoduose, kaip Katovicų universitete viena dėstytoja buvo suspenduota apskritai dėl to, kad pasakojo per, aš neprisimenu, kokį dalyką įdėsto, bet ten pasakojo, kaip įvairiose kultūruose yra suprantama šeima. Ir kai ji papasakojo, kaip, kokia yra šeimos samprata pagal katalikybę konkrečiai, tai studentai parašė prieš ją skundą ir ji buvo suspenduota. Pačios netgi fakulteto valdžia nebuvo išklausiusi, tai tie dalykai yra šiaip neteisėti tokie, nes yra procedūra, pagal kurią turėjo vykti visas to dalykų svarstymas. Varšuvos universitete leftistai pasiekė, kad vienas studentas irgi buvo suspenduotas ten už savo politinę veiklą ne universitete. Tai ten... Nu, aš jį pažįstu, su juo dauguma klausimų nesutinku. Šiaip jis mane ir apšikinėja internete, bet nu, faktas tas, kad tokie dalykai neturėtų vykti. Aišku. Tai, nu, ir aišku, leftistai vėl čia labai apsipyko, kad kaip čia galima, kaip čia apskritai Europos valstybėje galima leisti tokį universitetą kurti ir taip toliau. Tiesiog, privato universitetą kaip galima leisti kurti? Įsižeidė. Nu, nes čia yra nacistinis universitetas. Ai, teisės studijos privačiai yra nacizmas. Taip. Nu, ta prasme, nes, nu, nes kadangi tai nėra pagal liberalų, leftistinį, ideologinį visą braižą kuriama, nu, tai yra nacizmas. Braižimas tai, stiprus. Nu, ką čia galiu pasakyti? Ne aš tą pavartojau. Tai šiaip gegužė buvo pristatyta nauja lenkiška tvarka. Tai yra dabartinės vyriausybės pristatyta programa, tokia tikrai plačiai nubrėžtų reformų ir mokesčių sistemos, ir socialinės apskritai globos sistemos ir taip toliau. Ir kas yra svarbu, po to pasirašė ir didelė dalis opozicijos. Tai nauja... Varšuvos meras? Ne, Varšuvos meras ne, jis yra užimtas kita savo iniciatyva. Varšuvos meras... Aš turiu jo politinė jėga. Iš jo politinės jėgos ten irgi kažkas pasirašė, bet tuos žmonės iš karto ten iš partijos išmetė. Tai Varšuvos meras, kaip jau anksčiau minėjome, jis daro viską, kad tik nedirbtų Varšuvos mero darbo. Tai jis dabar po visą Lenkiją rengia konferencijas, kuriuose pristato savo ten naują europietišką Lenkijos koncepciją, pagal kurią valdžią reikėtų perduoti Briuseliui arba Berlinui. Nes iš tikrųjų, Berlinui? Nu, taip. Varšuvos meras, jis labai pagarsėjo dėl tokio pasisakymo, kad Lenkijoje yra statomas tarp Varšuvos ir Lodzės centrinis komunikacinis uostas. Ten didžiausias yra planuojamas oro uostas visoje šalyje ir geležinkelio hubas, ir greitkeliai yra ten tiesiami. Yra planuojama, kad iki to taško kelionė iš bet kurio didelio Lenkijos miesto neturėtų užimti daugiau negu 2 valandas.
Ir kai tas buvo planuojama, nu, tai jis pasakė kažką tokio, kad nu, kam mums statyti tokį oro uostą, jeigu toks jau yra statomas prie Berlyno. Tai ir dėl to jam visą laiką yra prikišama, kad kam mums Varšuva yra Berlynas. Nu, aišku, aišku. Kontekstas aiškus. Taip, taip. Bet, nu, aišku, kaip Varšuvos merui, tai gal tokių dalykų nederėtų sakyti. Ir vat, ta nauja lenkiška tvarka, tai numato radikalų praktiškai 30 kartų neapmokestinamo minimalaus pajamų dydžio pakėlimą. 30 kartų? Beveik taip. Ten ir visos mokesčių sistemos praktiškai reformavimą. Lenkijoje yra didelė problema, kad labai daug žmonių dirba ne pagal darbo sutartį, o pagal kontraktus, pagal civilinės sutartis. Ir nori juos, kaip sakoma, permesti ant normalių darbo santykių, dėl to motivuot nori. Ne tik tuo, nes netgi ne tas, kad permesti, nes yra suprantama, kad yra daug labai darbų, kurie yra arba sezoniniai, arba dėl jų pobūdžio, jie yra įmanomi tik pagal tuos kontraktus. Bet tuomet reikia tos kontraktus civilizuoti, kad jie apimtų visgi ir pensinį draudimą, ir sveikatos draudimą, ten ir visokius kitokius dalykus. Nes apie tai mes tuoj ir prie kitos temos kalbėsime. Daug žmonių neturi sveikatos draudimo, dirbdami pagal tuos kontraktus. Lenkijoje tokio dalyko kaip pas mus PSD kaip ir nėra, bet galima nusipirkti privatų sveikatos draudimą. Ten už 15-20 eurų per mėnesį tokį bazinį paketą galima iš privačių sveikatos apsaugos firmų nusipirkti, nu ir ten tas užtikrina ir pirmo kontakto gydytoje, ten ir pas specialistą su mažesnėmis eilėmis negu valstybinėse įstaigose galima patekti. Tik problema yra tokia, kad tas draudimas neapima visokių sunkių ligų, tai jokio vėžio ten negydys, jokių COVID-o rehabilitacijų nei ką neapima. Ir dėl to Lenkijoje yra su tuo didelė problema, kad žmonės, kurie neturi sveikatos draudimo, po to, kai susirga kokiu nors vėžiu, nu, tai jie internetu pradeda rinkti pinigus gydymui, nes patys neišgali to padaryti. Ir tokius dalykus irgi siekiama civilizuoti. Beje, yra numatoma ir šeimininė politika, kad už kiekvieną vaiką jaunos šeimos gaus tam tikrą valstybės padengimą būsto kredito. Yra numatyta ir tas, kad jaunoms šeimoms valstybė padengs būsto paskolos įnašo dalį, ten iki tam tikros slenksčių ir ten kitus dalykus. Ir iš esmės kažkas paskaičiavo, kad pagal tas reformas, tai praktiškai 70% gyventojų Lenkijos turės daugiau naudos. Nu, aišku, yra numatytas ir didžiųjų prekybos centrų apmokestinimas. Kelis metus tą blokavo Europos komisija, bet galiausiai Lenkija laimėjo tą bylą. Bus tikriausiai įvestas ir tas skaitmeninės reklamos mokestis ir kitokie tokie mokesčiai. Žodžiu, Facebookas atjungs Lenkiją. Nu, tegu bando, aš nemanau, kad Lenkijai dėl to didelė žala kiltų. Arba Lietuvai. Nes iš tikrųjų, kai matau, koks dabar iš Facebooko yra... Indoktrinacija? Ne tas, kad indoktrinacija, kad tai yra srutų duobė tiesiog. Ten, aišku, smagu yra pažįstamus turėti ir susirasti. Smagu ten, yra kartais perplaukti. Ir bendrauti ir taip toliau, bet kita vertus, kai matau, koks ten turinys vis labiau dominuoja, tai iš tikrųjų tikrai nedidelė netektis būtų. Tai, vat, nu, aišku, opozicija nelabai konstruktyvių pastabų turėjo. Nes problema su Lenkijos opozicija yra tokia, kad viena vertus tai yra totalinė opozicija, kuri nėra ypatingai konstruktyvi, nors dabar opozicija subirėjo. Praėjusį kartą pasakojau, praėjusiame epizode, kaip tas subirėjimas atrodė, nu, tai dabar byra vis labiau, gegužė išmetė ten dar kelis Seimo narius iš piliečių platformos partijos. Ir apie tai, kad juos apskritai ten svarstė ir išmetė, jie sužinojo Twitter'yje. Tai
Opozicija, vienas pažįstamas sako, kad problema yra tokia, kad tai nėra totalinė opozicija, kad tai yra fatalinė opozicija, nes kiekvienai valstybei opozicija yra reikalinga, bet kad ji būtų normali, konstruktyvi, kažką siūlytų. Nu, čia nieko nesiūlo ir iš esmės tik tai pradėjo reaguoti į tą naują lenkišką tvarką, publikuodami visokius neypatingai vykusius memus apie tai, kad valdančiosios partijos 54% rinkėjų nedirba. Kas reikštų, kad juos remia 6%, tai iš vis Lenkijos gyventojų, nes šiuo metu Lenkijos nedarbo lygis yra 3%. Vis dar jau trečią mėnesį iš eilės žemiausias Europos Sąjungoje. Tai vat, apie naują lenkišką tvarką, dėl ko labai apgailestauju, Lietuvos spaudoje niekur jokių apskritai informacijų nemačiau. Tai tikrai yra labai įdomus projektas, nes... Gal dėl to, kad jisai yra šiek tiek į kairę ekonomiškai orientuotas, gal dėl to mūsiškai nelabai nori? Tai sunku pasakyti, bet mesgi dešinių medijų irgi neturim. Nu, mes turim... Nesakykim to žodžio, tas medijas. Taip, šiaip iš gerų naujienų, tai Lenkai, kurie gyvena Vokietijoje ir Prancūzijoje, jie vyksta į Lenkiją skiepytis, nes Prancūzijoje ir Vokietijoje ten yra, kaip skaitau iš jų Twitterių, pavyzdžiui, tų žmonių, kurie ten važiuoja, tai ten yra toks bardakas, kad neįmanoma yra žmogui 40-mečiui, tarkime, sužinoti netgi, kada jis apskritai turės galimybę pasiskiepyti. Jau nekalbant apie užsiregistravimą kokį nors, nes elektroninės registracijos nėra kaip Lenkijoje ar Lietuvoje beje. Mes tikrai irgi puikia labai sistemą turime ir lyginant su taip vadinama senaja Europa, tikrai turime kuo didžiuotis. Tai yra tikrai ir pas mus yra gera sistema, Lenkijos sistema, tai gyrėsi, kad yra geriausia Europoje, aš dėl to visiškai nebijoju, tai, nors skiepiausi Lietuvoje. Tai, žodžiu, Raimundas yra sučipuotas, reikia jo išvalgas vertinti rezervuotai. Taip, bet iš karto gal nuraminsiu žiūrovus, kažkaip simpatijų Billui Gatesui vis tiek nepajutau, kaip aš jo nemylėjau prieš 25 metus už Windows'us monopolijas ir kompiuterių apskritai gadinimą, taip ir šiandien. Žodžiu, tavo čipas nelabai gerai veikia. Ką žinau, gal brokuotų. Ką padarysi? Prie čipų, nepamenu, ar prieisim, šiaip Lenkijos dujų pramonės gigantas, PGNiG, tai yra santrumpa, Lenkijos naftos ir dujų kasyba, įsigyja dar Ukrainos Karpat gaz vydobuvanija. Tai vienas didžiausių vakarų Ukrainos dujų gavybos koncernui, jis priklauso Ukrainos energijos resursų grupiai. Žodžiu, supirkinėjat Ukrainą gerom kainom. Šiaip, tai taip, visai gerom kainom jie tą įsigyja. Ukrainos ir Lenkijos antimonopolinės institucijos leido tą transakciją vykdyti. Šiaip, PGNiG jau nuo 17 metų naudojasi ir Ukrainos dujų rezervuarais. Ir skirstimo sistemomis ten turi pasirašę sutartis, tas bendradarbiavimas tikrai labai gražiai vyksta. Rezervuarai dėl to, kad Lenkija pati neypatingai turi didelių dujų rezervuarų. Tai dėl to, tai yra problematiniai dalykai, bet tas kyla iš to, kad po karo Lenkija buvo dar sovietinės okupacijos labai smarkiai alinama. Nes atgavus nepriklausomybę, nu tai Lenkijos ekonominis potencialas buvo beveik 30% mažesnis negu Ukrainos. Per 30 metų kiek pasikeitė, ar ne? Bet čia kodėl sovietiniais laikais Lenkus taip smaugė, žodžiu, kad nesustiprėtų ir nepakeltų galvos, ar čia kažkokį kitą? Na, vienok dėl to, kita vertus, tai... Nes, kaip mes žinom, sovietai mėgo tose naujose valstybėse pritrauktuose statyti ten visokius objektus, ir pas mus pristatė yra... Ne, nu tai pristatė, bet jiegi ne mums tą statė. Mažeikius, nu, taip, pavyzdžiui, taip. Pastatė tam, kad būtų ko į sovietinius tankus varančius užgrobti vakarų užpilti. Tai čia jokia dovana mums nebuvo.
Juolab, kad kas pasakė, kad mes patys negalėtume pasistatyti geros infrastruktūros ir kitų dalykų. To mes nepatikrinsim, dėja. Ne, nu, na, tai patikrinsim. Retrospektyviai. Tai jeigu mes pažiūrėsime, kaip vystėsi mūsų valstybės tarpukariu. Lenkija, aš apie Smetonos Lietuvą ypatingai didelių žinių apie ekonomiką neturiu, tai čia man sunku yra pasisakyti, bet kas liečia tarpukario Lenkiją ir ypač antrą, ketvirtų dešimtmečio pusę, tai ten buvo tiesiog na, kosminiai žingsniai. Ir tie tempai, kurie buvo planuojami, jie netgi buvo viršėjami praktikoje. Tai iš esmės, jeigu ne antras pasaulinis karas ir pokario rusų okupacija. Tai Lenkai Lietuvą būtų suvirškinę iki 55. Tai aš nesakyčiau, kad toks interesas būtų buvęs. Aš čia draugiškai netraukime. Bet, žinai, bet iš esmės, nu, tai mes šiandien būtume ekonomiškai kaip Vokietija. Nu, geriau negu Vokietija. Nes Vokietija, jeigu ne antras pasaulinis karas, nu, tai ir po jo atėjęs Maršalo planas ir didžiulės milžiniškos investicijos, plus tie dalykai, kurių jie prigrobė, tai vėlgi iš Lenkijos, iš Čekijos ten, ir regionų, ir kurių negražino, tai Vokietija šiandien būtų kaip nelyginant Ukrainą galbūt. Lenkija būtų kaip koks nors, nu ką žinau, nu, kaip koks nors Taivanas ekonomiškai, pagal išsivystymą, kaip Pietų Koreja. Tai čia, klausyk, beveik scenarijus fantastinio filmo būtų galima parašyti. Kas būtų buvę, jeigu būtų nebuvę antro pasaulinio karo? Nu, galima, bet nu, iš esmės nu, šitą mes ir matėme. Vieno, kaip tik vilniečio, tokio ir reporterio, rašytojo Melchior Vankovič knyga Štafeta, Estafetė. Ji buvo parašyta kaip tik apie 20 metų nepriklausomos Lenkijos raidos, išleista 38 metais. Tai tokio storio plita yra ir kaip audiobukas išleista. Tai iš esmės ten jis tą viską aprašo. 18 metais Lenkijos 40% gyventojų nemokėjo rašyti ir skaityti. 4 milijonai žmonių gyveno negyvenamos paskirties pastatuose. Vištydėse, arklydėse, ten ir taip toliau, nes pirmas pasaulinis karas irgi labai buvo valstybė nušlavęs. Trys skirtingos geležinkelių sistemos, skirtingi bėgių pločiai, 5 skirtingos teisinės sistemos, 3 valiutų sistemos vyravo ir taip toliau. Tai trečdalį šalies atgavus nepriklausomybę buvo kairės juostos eismas keliuose. Tai iš esmės pradžia, kokia buvo 18 metais, tai baisu pagalvoti. O 38 metais tai buvo stipri, moderni, tikrai pagal visas prasmes stipri valstybė. Čia aišku, atskiros temos reikalaujantis pašnekesis, bet tada iškilo tas esminis klausimas, kodėl nebuvo pasipriešinta deramai agresoriui? Ar čia tik tai tie du frontai, ta prasme, buvo tas esminis dalykas, ar kažkas kitas? Aišku, čia mes galėtume kažką atskirai. Ten buvo keletas tokių dalykų, apie tą atskirai galima būtų kalbėti, nu, bet iš esmės nu, tai vienas dalykas du frontai, kitas dalykas, kad užsienio politikoje tikrai buvo padarytos klaidos, vidaus politikoje, kas liečia karinius pirkimus, irgi buvo padaryta ir klaidų, ir ten būta korupcijos ir visokių kitokių skandalų. Ir, nes iš esmės visa Lenkijos gynyba buvo orientuojama į gynybą nuo sovietų. Ir tas buvo nepajėgų tiesiog gintis prieš Vokietijos kariuomenę, kuri iš principo buvo labai skirtinga. Jau nekalbant apie tai, kad buvo tikrai nuoširdžiai patikėta prancūzų ir britų garantijomis, kad jei užpuls Vokietiją, tai jie irgi puls Vokietiją ten ir taip toliau. Nu, ir ten tikrai buvo daug priežasčių, dėl ko 39 metų rugsėjis baigėsi Lenkams tragiškai. Nors iš tikrųjų tai irgi visai neprivalėjo taip būti. Tai iš esmės, vat, grįžkim gal prie tos Lenkijos naftos ir dujų kasybos. Yra planuojama, kad tas koncernas jungsis su Orlen apskritai. Tai yra su tuo metu, šiuo metu didžiausia ir vienintelė
Lenkijos petrochemijos pramonės įmonė, nes Orlen šiuo metu jungiasi su Lotos. Lenkijoje buvo du petrocheminiai koncernai, kas irgi buvo gana absurdiška, nes nu, tai yra potencialo skaldimas. Ir kita vertus, tas reiškia, kad dvi iš esmės valstybinės strateginės įmonės turėjo konkuruoti tarpusavyje, o ne jungti savo potencialą. Kas yra svarbu ir perkant resursus iš tų pačių arabų, iš tos pačios Rusijos ten ir taip toliau, nes tiesiog pagal mastus yra skaičiuojama ir kaina atitinkamai. Ir aišku, tas susijungimas labai garsiai protestuojamas buvo, ypač opozicijos, dėl to, kad Lotos yra pajūryje, jis susijęs su Gdansku, ten su vietos struktūromis, politikais, ir ten iš esmės, kaip galima paskaityti Lenkijos spaudoje, nu, tai praktiškai Lotosas tai buvo jų šerikla. Visos partijos. O dabar, kadangi jungiasi ir ten jau bus visiškai kitokia ir finansų kontrolė. Kurios partijos? Piliečių platformos. Nors ten pajūrio ta visa vietos mafijinė struktūra, tai ji ne vien tik su partija yra susijusi. Tai kas šiaip liečia pajūrį, tai kaip žinoma, pajūryje prieš 40 metų prasidėjo solidarumo judėjimas. Tai didžiausia Lenkijos buvo gyšita. Profsąjunga. Profsąjunga. Sovietmečių ir iš esmės jį komunizmą ir nuvertė. Tai ta proga, solidarumas ant Gdańsko laivų statyklos, laivų gamyklos tvoros, prie kurios viskas ir prasidėjo, pakabino plakatus. Kur buvo ten ir Jono Pauliaus antrojo šventojo citatos ir nu, šiaip iškilmingi plakatai ten jokios politikos. Nu, tai Gdańsko merė nubaudė juos 50 tūkstančių zlotų bauda už tos plakatus. Nes, iš kokios partijos merė irgi man aišku. Taip, nes uždengė medžius. Tai oficialus pretekstas. Tai šitą palikim be komentaro, o grįžtant prie PGNiG ir Orlen susijungimo, nu, tai yra planuojama apskritai labai galinga tokia Lenkijos energetinė grupė, nes yra numatoma ne tik konsoliduoti visą energetiką valstybės, bet ir ją transformuoti, einant žaliosios transformacijos keliu. Tai yra šiuo metu jau Orlen degalinėse, vakarų Lenkijoje keletą degalinių, kol kas tiesa, galima įsipilti ir vandenilį jau. Kas turi vandenilių varomas mašinas Vokietijoje, beje, yra populiarėjantis dalykas. Ir tas yra žymiai ekologiškiau negu elektrinės, nes akumuliatorius po to utilizuoti ir gaminti, tai yra tikrai nelabai žalias dalykas. Nu, bet ten irgi, man atrodo, su vandeniliu yra problemų, tengi spaudimas, ten sprogimai potencialus, ar tai dalykai, aš aišku, čia nukrypstu nuo temas, bet ar tai jau yra tas neišspręsti dalykai? Manau, kad jie yra sprendžiami kažkaip. Nesu ekspertas, čia aš nenorėčiau primeluoti, nenorėčiau okay. pasisakyti apie dalykus, apie kuriuos neipatingai išmanau ką nors. Tai... Ir tas koncernas tai bus pagrindinis tokios lenkiškos žaliosios transformacijos variklių, kaip tik orientuojantis į vandenilį, į vėjo jėgainės, kaip tik Orlen su PGE, tai Lenkijos energetikos grupė, stato dabar offshore'inės vėjo jėgainės jūroje. Baltijos jūroje. Taip, gavo tam leidimus, nes tai yra pirmiausia racionali žalioji transformacija. Ne kažkoks ten atominių elektrinių uždarimas, kas yra didžiausias debilizmas, kokį galima pavadinti žaliąją politiką, nes atominė energetika tai yra žaliausia iš tikrųjų energetika. Nu, kol nesproksta. Tai o nesproksta, kol nesusprogdina. Tai ir dėl to tas pats Astravas yra nesaugus ir mes jo nenorime, o ne dėl to, kad tai yra atominė elektrinė. Mes nenorime atominės elektrinės, kurią valdo psichai. Ir teroristai. Nes ką reikia pasakyti, Rusija yra teroristinė valstybė, kuri per paskutinį dešimtmetį Europoje įvykdė daugiau teroro aktų negu Hamas ar Al-Qaida.
Čia tokie skaičiai kažkur yra paskaičiuoti. Ne, nu, ne, nu tai galim paskaičiuoti, kiek radiologinių atakų įvykdė Hamas ar Al-Qaeda. Nei vienos. Kiek cheminiais ginklais atakų įvykdė Hamas ar Al-Qaeda. Nei vienos. Kiek amunicijos sandėlių susprogdino Hamas ar Al-Qaeda. Nu, irgi nei vieno. Ir taip mes... Nu, čia selektyviai, bet aš turiu pritariu. Neselektyviai, nu, bet čia mes turime tik tai vieną teroristinį faktorių, kuris pasaulyje vykdo radiologinės ir cheminės atakas. Unikalus. Ir dabar dar pradėjo grobti lėktuvus. Bet manau, mes dar daeisime iki Baltarusijos, aš tai įsivaizduoju. Tai ne iki Baltarusijos, čia yra Rusija. Nu, tai taip, taip, bet kokia. Nes sankcijos prieš Baltarusiją dabar, nu, tai jos padeda rusams. Tai, nu, gal, okay. Tada, jeigu jau dabar jau pernam per tos temos, tai tada yra ar dar kažką nori? Tai dar praeisim, pabaigoje. Tai šiaip Orlen kartu su Bydgoš traukinių gamykla PESA pradėjo dabar dirbti ir kūrė pirmą pasaulyje vandenilių varomą lokomotyvą. Ir yra tikimasi, kad iki šių metų pabaigos jis jau išvažiuos į gatves. į gatves gal ne, bet... O šiaip su energetika Lenkijoje dedasi daug. Ir tai yra dalykai, dėl kurių nerimauti galėtų ir Lietuva. Nes Liuksemburgo Europos Sąjungos teisingumo tribunolas dabar svarsto Čekijos skundą prieš Lenkijos Turovo rudosios anglies kasyklos veiklą. Turuf, tai jis yra tokie vietoje prie sienos su Vokietija ir Čekija kaip tik. Ten kitoje sienos pusėje veikia apie 30, man atrodo, ar 20 rudosios anglies kasyklų. Bet tu kitų nesvarsto. Tu kitų nesvarsto. Beje, vokiečiai ten vykdo iš esmės kažką, ką galima būtų pavadinti genocidu. Nes toje vietoje kaip tik gyvena sorbų, etninė mažuma. Tai yra vakarų slavų tauta, kurie kartais yra vadinami lužicų serbais arba sorbais. Ir ten jų yra miesteliai, kaimeliai, jie ten tankiai, kompaktiškai gyvena. Nu ir vokiečiai, kadangi rudosios anglies kasyba vyksta atviruoju kasybų būdu, nu, tai ten viską tiesiog nuo paviršiaus nušluoja. Nu ir juos iškeldina. Ten gauna žmonės 105 tūkstančių eurų kompensacijos ir viskas važiuok lauk. Ir iš esmės, nu ką, tai važiuoja ten į Berliną, kokį dar kur nors, ir ten jau ištirpsta. Asimiliuojasi. Taip. Tai vokiečiai 21 amžiuje naikina dar vieną tautą. Ir dėl to skundo, tai Turovo kasykla, ji ten yra sukurta tam, kad maitintų Turovo anglies elektrinę. Rudosios anglis jos nelabai tinka transportavimui kažkur toliau, nes tiesiog esant orui jos praranda savo kaloringumą. Taip, kontaktai su oru, ja? Taip, taip. Tai iš esmės ten vietoje ta anglis ir yra deginama. Tas pats yra ir Čekijoje, ir Vokietijoje su tomis kasyklomis. Kodėl Čekai apskundė? Nes keletas kasyklų kitapus sienos priklauso vienam čekų oligarchui, kuris ten yra geras prezidentų draugas. Nu ir jo tos kasyklos nelabai turi kur savo anglidėti. Problema yra tokia, kad nėra infrastruktūros, kurią galima būtų tą anglį gabenti į Turovą. Tai tos kasyklos uždarimas dabar, nes tai nėra nuosprendis byloje, tai yra tiesiog prevencinių priemonių pritaikymas. Bet visiškai neproporcingas, nes iš tikrųjų sustabdant gavimą anglies reikia stabdyti ir elektrinę, kuri atsako už 8% Lenkijos energetikos. Tai netiesiogiai tas paveikia 50 tūkstančių žmonių darbo vietas. Paprasčiau tariant, jie lieka be darbo. Bylas svarsto, kas įdomu, Ispanija teisėja. Lenkijai. Ne, čia Liuksemburgė, taip. Kurie anksčiau Liuksemburgė sprendė bylas dėl Lenkijos, dėl teismų reformos, dėl kitų dalykų. Ir kaip tik visuomet tos bylos, tie jos nuosprendžiai yra tokie, kokiu reikia Vokietijai, bet dažniausiai visiškai paminantis Europos bendruomenės teisę. Nes ir šitas jos kaip tik žingsnis pamina tarp kitko ir proporcionalumo taisykliai prieštarauja ir pažeidžia apskritai energetinį saugumą, kas yra tokie dalykai, kurie prieštarauja energetiniam saugumui, yra neleistini Europoje. Tai ji iš esmės elgiasi neteisėtai tą teisėją.
Ir toks dalykas viena vertus paskatina Lenkiją nevykdyti to jos tokio nutarimo, ką premjeras ir iš karto ir pasakė, kad jie ir nesiruošė netgi vykdyti to dalyko. O kita vertus, tas ir euroskeptikų gretas Lenkijoje padidina. Reikia prisiminti, kad Lenkai šiuo metu yra viena entuziastiškiausių tautų, kas liečia narystę Europos Sąjungoje. Tai vis dar. Vis dar. Ir tas yra stebuklas, nes iš tikrųjų Europos Sąjungos struktūros ir biurokratija daro viską, kad tą apskritai pamintų. Ir aišku, totalinė opozicija iš karto pradėjo reikalauti nedelsint uždaryti tą elektrinę. Ir to reikalavo nedelsint netgi tuo metu, kuomet Lenkija dar netgi negavo dokumentų iš tribunolo. Nesu tikras, ar dabar jau gavo ar ne, nes tiesiog tribunolas paskelbė internete, o tai dar nėra kaip ir įsiteisėjimas. Nu, premjeras susitiko su Čeku. Premjeru ten dabar negocijuoja ir gali būti, kad Čekija tiesiog atsiims tą savo skundą. Nes tai matomai nėra valstybės interesas. Tai kartu taip pat jau kalbėjome praėjusiame epizode apie tai, kaip buvo Lenkijoje priimtas tas Europos nuosavųjų išteklių didinimo biudžetinis įstatymas. Ir jam ratifikuoti reikėjo palaukti, kol antrieji parlamento rūmai tą padarys. Nu ir 3 savaitės tas buvo laikoma, nes antrieji rūmai yra opozicijos kontroliuojami. Nu ir iš esmės 3 savaitės jie tą laikė, svarstė preambulę, galiausiai be preambulės, visgi be pakeitimų priėmė. Nes vienas opozicijos senatorių užsirakino tualete, o kitas pasiklydo lifte. Taip yra rašoma. Man sunku čia kažką pasakyti. Ir viena totaliniai opozicijai priklausanti europarlamentarė nori paduoti į Teismą Europos komisiją už tai, kad ji netaiko Lenkijos atžvilgių sankcijų. Taip. Sąjungininkai iš vidaus. Taip. Tai vat iš tokių, mes čia apie energetiką jau kalbėjom. Ir va, vėlgi prie opozicijos, kadangi liekam, tai Varšuvos meras paskelbė Alėją Jeruzolimskį susiaurinimo planą. Alėja Jeruzolimskį tai yra viena centrinių Varšuvos gatvių. Nu ir jie ir sugalvojo kartu su miesto aktyvistais jas susiaurinti iki vienos eismo juostos. Iki vienos eismo juostos. Tai vat, vilniečiai mūsų žiūrovai gali įsivaizduoti, kas būtų, jeigu iki vienos eismo juostos būtų susiaurinta Geležinio Vilko gatvė. Taip, per analogiją. Ir jis argumentuoja, kad tokiu būdu sumažins kamščius. Nes žmonės nebevažiuos tą kryptim, žodžiu, žinodami situaciją. Taip, ir Varšuvoje apskritai yra didelė problema su eismo reguliavimu, nes ten visas eismo reguliavimo departamentas buvo perduotas taip vadinamiems miesto aktyvistams, iš esmės fanatikams, kurie jau susiaurino kelias centrinės gatves ir ten praktiškai visą dieną stovi kamščiai dabar. Tam išleido 1 milijonus zlotų. Buvo Varšuvos centre požeminė perėja po viena judriausių sankryžų. Tai ją užbetonavo ir padarė antžeminės pėsčiųjų perėjas. Tai dabar ten vėlgi yra kamščiai ir pėstėjai tiesiog miniomis stovi prie tos sankryžos. Čia prie garsiojo pastato, kurį padovanojo sovietai Lenkam. Taip. Padovanojo už Lenkų pinigus ir statant Lenkų darbininkams. Ir kaip žinia, labai didelė dalis Varšuvos buvo sunaikinta per antrąjį pasaulinį karą. Tai ta dalis nebuvo sunaikinta. Ir norint pastatyti tą sovietinį šedevrą, reikėjo iškeldinti 50 000 žmonių iš ten.
ir nugriauti beveik 200 pastatų. Nu, bet ten atrodo daug šiuolaikinio meno įstaigų yra įsikūrę tam pastate, ar ne? Ne, ne, ten beje yra labai puikus muziejai, evoliucijos, paleontologijos muziejus, tai tikrai tuos dalykus galiu rekomenduoti. Kas šiaip yra įdomu, yra nuotrauka prieškario Varšuvos prezidentų, kuris stovi virš tokios Varšuvos dioramos maketo tokio, ir ten irgi yra panašus pastatas. Tai klausiau, tai kaip čia numatė? Nu, nes Varšuvoje buvo numatyta statyti nepriklausomybės 25-mečio dangoraižį tokį. Toje vietoje... Art deco stiliaus, ten netuliesi, irgi Varšuvos centre. Nu, tai kadangi art dekonų, tai galima pažiūrėti, kaip atrodo, neprisimenu, koks jau pavadimas, ar ne Chrysler Building New York'e. Tai panašaus stiliaus turėjo būti pastatytas pastatas, ar aišku, dėl karo nespėjo to padaryti. Tai o Varšuvos infrastruktūros, taip grįžtant, nu, tai tie aktyvistai, kurie dabar perėmė priešiškai eismo departamentą, tai pavyzdžiui, centrinėme Varšuvos tilte pastatė fotoradarus, sunaikindami apskritai ir tilto ten apdailą. O tiltas yra kultūros vertybė. Nu, tai jie netgi iki kultūros vertybių naikinimo nebijo ten nueiti, kad tik savo politiką vykdyti. Nu, jie progresyviai tobulina Varšuvą. Nu, taip. Ir šiaip ne tik kelių infrastruktūra Varšuvoje kenčia, jau virš 30 kartų į Vyslą buvo nuleidžiamos neišvalytos komunalinės nuotekos per lietaus kolektorius. Apskritai normos leidžia maksimaliai 10 kartų per metus kažką tokio padaryti ir tik ypatingais atvejais. Bet kadangi nei prezidentas, nei nieks jo aplinkoje visiškai nieko nenutokia apie komunalinių atliekų tvarkymą, apie šiukšlių tvarkymą, apie apskritai nieko, nu, tai ten tokios nesąmonės ir vyksta. Nuotekų valyklos baigia užsilenkti. Šiukšlės beje iš Varšuvos po visą Lenkiją išvežioja, nes taip šiukšlių tvarkymo politika, komunalinių atliekų tvarkymo politika sutvarkė, kad vietos įmonėms, kurios turėjo vietoje visus ir perdirbimo ir kitus pajėgumus, ten tiesiog nedavė tų kontraktų, davė saviškiams, bet iš kitų vaivadijų. Nu, tai kiekviena šiukšliavežė veža tas atlikas po keli šimtus kilometrų už Varšuvos. Stipru. Atšauktas buvo Serbijos ambasadorius Lenkijoje. Nes pasirašė labai piktą Lenkijos vyriausybės atžvilgių ambasadorių laišką apie LGBT. Čia, kaip žinia, kasmet prieš jų ten tas eisenas ambasadoriai rašo tokius laiškus. Nu ir šiemet, aišku, jis tas laiškas visus atkartojo feikus apie LGBT free zones Lenkijoje, kurių nėra. Tai yra feikas, vieno aktyvisto ten platinamas. Bet čia serbas pasirašė. Nu, Serbijos ambasadorius, taip. Serbija ir pro-LGBT, sunku suvokti. Nu, ir kaip tik tas įvyko prieš premjerų susitikimą ir pasirodo ambasadorius to su vyriausybė, su Belgradu nederino laiško pasirašymo. Tai iš tikrųjų reikėtų pasidomėti Lietuvoje, kaip su tuo yra, nes beje Lietuvos ambasadorius Lenkijoje irgi tos laiškus pasirašo kasmet. Tai. Nu, tai žinant mūsų tasme, užsienio reikalų ministerijos vadovybę ir jų trajektoriją, tai čia galbūt viskas nuoseklu yra. Nu ką žinau, šiaip prasidėjo diskusija apie mokesčių už telefonus ir kitus elektronikos įrenginius įvedimą. Lietuvoje mes jau turime tokį mokestį, tai yra Lenkijoje vadinama reprografinis mokestis, kuris skiriamas kaip kompensacija artistams, menininkams, visokiems už tai, kad naudodamiesi elektroniką savo, mes galbūt voksime jų kūrybą. Nu ir yra Lenkijoje daug menininkų, kurie dirba pagal honorarus, tai reiškia, neturi nei tos sveikatos draudimo, nei pensinių draudimo, nei taip toliau, ir jie dabar skundžiasi, kad neturi iš ko gyventi. Ir reikia, kad visi solidariai juos išlaikytų. Tai pasiūlė įvesti apskritai
įstatymų įvesti profesionalaus menininko sąvoką, kad būtų sudarytas sąrašas tokių menininkų ir kad jiems būtų dalinami pinigai. Nu ir tas, aišku, sukėlė visuotinį pasipiktinimą, nes žmonės neipatingai nori vieną vertus būti laikomi potencialiais vagimis. Visgi reikia priminti, kad egzistuoja toks dalykas kaip nekaltumo prezumpcija. O kitas dalykas, nu tai labai daug tarptų menininkų, kurie dabar skundžiasi, kad neturi iš ko gyventi, tai tarp jų yra daug žmonių, kurie net ir per pirmą ir antrą COVID-o bangas kėlė Instagramus nuotraukas iš Zanzibaro. Tai labai dabar madinga kryptis yra atostogauti aukštuomeniai. Nu ir dabar verkia, kad neturi iš ko gyventi ir veikiausiai atostogauti Zanzibare irgi neturi iš ko. Tai vat. Vadinasi, ir kiekvienas prie savo telefono turi ten primokėti solidariai, kad... Lenkijos menininkam. Taip, taip. Bet ne visi. Yra tokia grupė Demono. Nu, tai yra tikrai kultinė, sena grupė, atrodo jau 30 tikriausiai metų jau grojantį, jeigu nedaugiau. Tai jų vienas narys, Andžik Šiv, manau, čia tikrai verta iš pavardės paminėti, nuėjo į radiją ir papasakojo, kad nu, taip, negali koncertuoti, neturi iš ko gyventi. Nu, tai nuėjo pas švogerį, kuris turi statybinę firmą, nu, ir dirba strojkėje. Ir sako, nu, jokios čia gėdos. Tai vat, ponui Andžik Šiv iš grupės Demonų, tai tikrai be rekomenduoju paklausyti, kokybiškas poprokas, tikrai respektas jam. Vat, galima pereiti ir prie rimtesnių dalykų, ginkluotės. Vat, prieš kelias dienas Lenkijos prezidentus Andžej Duda nuvažiavo į Turkiją, susitiko su Turkijos sultonu Erdoganu ir Lenkija pirks iš turkų Bayraktarus, tuos legendinius jau dronus, kuriais ten buvo naikinami ir Asado tankai, ir rusų tankai, ir armėnų tankai atrodo irgi. Na, iš principo visi rusiški tankai, matyt, buvo. Taip, tai iš tikrųjų, kadangi rusų tankų naikinimas tai yra gera rekomendacija, tai Lenkija perkasi Bayraktarus, tas yra gerai. Bet čia, matyt, yra tos prielaidos, kodėl perkama, apie tai reikėtų galbūt diskusiją, nes aš vat girdėjau pas vieną influencerį, kuris seka Lenkijos politiką, kad Lenkai jau atvirai kalba, kad Baltarusijos demokratizacijos procesas feilino, tas mežlugo, ir kad jie ruošiasi prailgėsinčiai sienai su Rusija. Tai vat, su ta intencija, žodžiu, ir ginkluotė yra adaptuojama. Tai ne tik su ta intencija, nes nereikia pamiršti, kad mes sieną su Rusija jau turime. Ir tas yra labai iš tikrųjų... Bet čia dvi sienas kalbam, žodžiu, tai jau nu, būtų abiejose pusėse, žodžiu. Taip, tai kitas dalykas, dėl ko būtent suartėjimas su turkais, tai yra Joe Bideno susimovimas su Nord Streamu. Taip. Ir iš tikrųjų Lenkijos politika Jungtinių Amerikos valstybių atžvilgių buvo vykdoma su tokia prielaida, kad amerikiečiai gaudavo tikrai nemažai. Bet buvo tikimasi, kad mainais jie blokuos Nord Streamą. Nu, taip ir buvo, kol buvo ana administracija. Nu taip, o kadangi Jungtinių Amerikos valstybių dabartinė administracija nesilaiko susitarimų su sąjungininkais, ir plus Bidenas dar iš esmės ir įžeidė ne tik Lenkus, bet ir apskritai Europą, sakydamas, kad Nord Streamo uždarimas pakenks mūsų santykiams su Europa, tai iš tikrųjų reikia pabrėžti, kad... Mūsų santykiams su Vokietija norėjo pasakyti. Taip, tai viena vertus, Europa tai nėra tik Vokietija. Ir turint omeny, kad šiuo metu Vokietijos politikai finansuoja Rusijos terorizmą, tai iš tikrųjų kelti reikia klausimą, ar Vokietija apskritai yra dar Europa. Tai... šitas geras klausimas, tai gaila, kad jį nelabai kas kelia. Nu tai vis tiek, kadangi Joe Bidenas per porą mėnesių pasiekė tai, kad Jungtinės Amerikos valstybės kaip sąjungininkas šiuo metu neturi apskritai jokio tokio solidumo,
kad sunku jomis pasitikėti kaip sąjungininkais. Nu, bet jie už tai armiją savo, žodžiu, daro kaip ten trans friendly, žodžiu, ir panašiai. Jie vykdo įvairias permainas. Nu, gerai, nu, tegu, kas jiems patinka, bet iš tikrųjų, nu, mums reikia savo interesų žiūrėti. Gerai, tai, aišku, manau, mes kitą mėnesį jau galbūt galėsim kažką pasišnekėti ir apie tai, kas įvyks visai neužilgo Putino ir Baideno susitikimas, galbūt tai kažkaip lies ir šitą regioną. Na, aš manau, kad dėja, aš tą su tikrai dideliu liūdesiu sakau, nemanau, kad nustebins. Taip. Juolab, kad dabar paaiškėjo, kad Baidenas apskritai ėmė pinigus iš Nord Stream. Nu, ten juokingi pinigai kol kas, bent jau tas skaičius, kuris paviešintas, bet čia mes nežinom. Ne, bet mes čia kalbame apie faktą, kad ėmė. Taip, faktas. O tas, kad parsidavė pigiau, nu, tai iš tikrųjų dar blogiau byloja. Tai... Jeigu parsiduotų brangiai, bent kažką būtų už tai gavęs, nu, tai galima būtų dar kaip nors teisinti. O už 14 tūkstantį dolerių, nu, tai yra menka. Nu, čia net sunku suprasti. Ir man dėl to yra gal labai... Gal čia kažkoks klaida, nes, nu, žinant Bidenų finansinius interesus, manau, tokios sumos neturėtų vaidinti. Ne, nu, man dėl to yra tiesiog labai liūdna, nes visgi ir Jungtinėms Amerikos valstybėms jaučiu ir didelį sentimentą, ir iš tikrųjų likšiulinis bendradarbiavimas tikrai buvo abiems pusėms naudingas, nu, tai kas dabar vyksta, tai yra... Tai yra liūdna. Tai žodžiu, lenkai šopinasi pas turkus, o ne pas amerikonus dronus. Nu, bet tai yra ir kitokie dronai, reikia prisiminti. O šiaip, vat, iš Europos, nu, tai iš ginkluotės apskritai, nu, tai Emanuelis Makronas atsiprašė Ruandos už genocidą, ten Tutsi ir Hutu, bet tas veikiausiai nelabai padės, ruandiečiai modernizuoja savo kariuomenę ir Ruandos užsienio reikalų ministerijos delegacija lankėsi Radome. Radom tai yra 100 km nuo Varšuvos, bet tai yra tokia tikra Lenkijos lengvosios ginkluotės sostinė. Ten yra ir lenkų šautuvai, tie nauji pėstininkų šautuvai Grot, automatai gaminami ir visa kita. Ir ten ir gali būti, kad ruandiečiai pirks lenkišką ginkluotę. Prancūziškos lengvosios ginkluotės nelabai gali pirkti, nes prancūzai savo ją likvidavo. Jie gamino tikrai labai fainus pėstininkų šautuvus FAMAS ir labai kompaktiškus ir tikrai neblogus, bet kadangi jie likvidavo savo lengvę ginkluotės pramonę, tai perkasi dabar iš vokiečių. Ką padarysi? Vat galime pereiti jau ir prie teismų reformos. Čia visą laiką yra kalbama, kad kyla grėsmė Lenkijos teismų nepriklausomumui. Tai vat ką šį mėnesį padarė nepriklausomi teismai. Čia beveik pastovi rubrika gaunasi. Vat buvo toks komunistų saugumietis, Zdzislav Kmetko. Nu, tai iš esmės kaip Lietuvoje buvo KGB, tai Lenkijoje buvo UB. Tai jis jau nepriklausomybės laikotarpiu apgaudinėjo Lenkijos sodrą, apgavo virš 300 įmonių ir virš 15 tūkstančių žmonių. Bendrai virš 100 milijonų zlotų sumai. Nu, tai čia 25 tūkstančių eurų, galima sakyti. Milijonai. Milijonai, taip. Taip, taip. 8 metus slapstėsi Šveicarijoje. Nu, buvo išsiustas arešto orderis, ten vyko ekstradicija ir taip toliau, prokuratūra jį suėmė. Nu, jis prokuratūros sprendimą apskundė teismui apie, nu, kaip prevencinės priemonės taikymą, tai teismas jį ir išleido. Nu, nu ir vėl reikės ieškoti dar. Tai vyko ir kitas teismas. Lenkijoje yra keletas tokių labai rezonansinių bylų ir viena tokių bylų buvo, kuomet Antstolis, su Antstoliais irgi yra beje problemų. Antstolis buvo kažkoks ūkininkas, kuris ten turėjo skolų. Nu ir atvarė pas jį Antstolis, kadangi jo ūkija ten neipatingai kovertingo rado, nu tai paėmė iš jo kaimino kombainą. Ten ir jį pardavė tą kombainą. Kaimyną. Kaimyną.
Aišku, kaimynas bankrutavo dėl to, nes negalėjo jokios ūkinės veiklos vykdyti, o tas kaip tik prieš jau viso derliaus rinkimą vyko. Tai kaimynas bankrutavo, teisėsi, ir ten buvo ir antstolis teisiamas, ir tapo to ten išieškojimo kontora ir taip toliau. Ir teismas visus išteisino. Tai jokios kompensacijos nukentėjusiam ūkininkui niekas mokėti neturės. Tokia yra laisvų teismų Praktika. praktika, laisvas teisingumas. Ir dar viena rezonansinė tokia garsi byla. Iš mamos buvo paimtas 4 metukų vaikas. Ir teismas liepė jį perduoti gyvenančiam Olandijoje tėvui. Irgi Lenkui, tai čia nėra kažkokie tarpkultūriniai dalykai. Nu, tik bėda kokia, tėvas yra pagal teismo turimus dokumentus, narkomanas, nuteistas už kriminalinius nusikaltimus, neįvykdęs bausmės ir ieškomas europinių suėmimo orderių. Besislapstantis Olandijoje, ten jis, ar tai jis olandams pasakė, kad jis Lenkų yra persekiojamas kaip LGBTšnikas, ar tai ką, nu, bet faktas tas, kad žmogus yra kriminalistas, nors teismas iš visai neasocialios motinos atima vaiką ir liepia perduoti tokiam tėčiui. Gal ten kažkoks pretekstas buvo, kodėl atėmė, ar ne? Ne, nenurodyta. Yra visgi ir privatumo dalykai. Bet šitie faktai yra žinomi. Tai, o kas šiaip dar vyksta, vat. Leftistų naujienų nebus. Bus, ne, nu kaip nebus, tai. Tai čia yra turbūt dėl tos rubrikos visi ir kenčia tą valandą, kol čia apie visokias naujienas ir politiką pasakoju, kad prasidėtų įdomesni dalykai. Tai tuoj prie jų prieisim. Bet kol iki leftistų naujienų, tai mes čia kaskart minime, kad tie abortistų protestai jie labai sugadino Lenkijos apskritai viešąjį diskursą, nes ir suvulgarino, ir įvedė labai daug smurto elementų. Tai vat gegužės 3, kaip tik per iškilmingas mišias Šventųjų Petro ir Pauliaus parapijoje Dušnykis Drūj vietovėje, įsiveržė į bažnyčią žmogus ir iš šaunamojo ginklo pradėjo taikytis į kunigą. Nu, laimei parapiečiai greitai jį nuginklavo, perdavė policijai, paaiškėjo, kad tai yra dujinis visgi tik pistoletas, bet nu, faktas yra tas, kad tokių išpuolių Lenkijoje visgi anksčiau nebuvo. Iš dar tokių dalykų vyksta Lenkijoje dešrainių karai. Nes kadangi Orlen tai yra didžiausias Lenkijos šiuo metu ir energetikos brandas ir apskritai vertingiausias brandas, Taip pat įėjo į dešrainių verslą. tai yra pagrindinis jų verslas. Ir Orlen dešrainiai yra apskritai geriausi. Ir čia nėra jokia reklama, čia aš savo nuomonę dalinuosi visiškai atsakingai sakau, kadangi daug tenka važinėtis, tai geresnių dešrainių negu Orlen niekur nevalgiau iš degalinių. Tai kadangi Orlen ten pradėjo labai. Mūsų Orlen neremia, mes anonsuojam, Nu, ne. kol kas dar neremia. Taip, deja, neremia, labai dėl to apgailestaujam. Tai aišku, totalinė opozicija reikia, kad reikia Orlen boikotuoti. Tas neypatingai veikia per paskutinius metus Orlen brendo, kaip brendo vertė, padvigubėjo nuo 5 iki 10 milijardų zlotų. Tai yra vertingiausias Lenkijos brandas. Žodžiu, žmonės iš pradžių, paprasti piliečiai pradėjo fotografuoti su Orlen dešrainiais ir hashtagais ten, neprisimenu hashtagų iš tikrųjų, bet kad geriausia dešrainiai, remiu lenkišką kapitalą ten ir taip toliau. Nu, tai totaliniai opozicininkai pradėjo rėkti, kad reikia boikotuoti ir tuos dešrainius. Ir vienas jų Seimo narių, toks Pavel Koval, nusifotografavo su dešrainiu prie užsienio kapitalo degalinės. Tik vat, kokia bėda pasirodo, jis mašinos neturi. O per 14 mėnesių kadencijos, nuo kadencijos pradžios, jis važinėjimui taksi išleido apie 7 tūkstančius eurų.
Tai kažkas paskaičiavo, kad už tokius pinigus tai aplink Lenkijos sieną galima būtų 3 kartus apvažiuoti. Tikrai daug. Ir galime praeiti, jau prieiti prie mėgstamiausios rubrikos. Vat, vienas tokių dalykų buvo, kad Lenkijos naujoji kairė paskelbė, jog renka progresyvių vikipedininkų kolektyvą. Rengia mokymus ir sieks keisti apskritai Wikipedijos turinį, kad jis nebūtų socialistofobiškas. Nu ir ta, aišku, jos greitai išjuokė kai kurie argumentuodami to, kad iš esmės Wikipedija jau ir taip yra leftistinė, tai ką jūs ten darysit. Bet kad iš tikrųjų Wikipedijoje organizuoti tie dalykai vyksta, nu, tai nėra naujiena dar prieš 15 metų. Prisimenu, mačiau anglakalbį Wikipedijoje, kokie ten editų karai vyko kaip tik temose apie vidurio ir rytų Europą. Nu ir ten koks nors, kaip nekeista, vat, baltarusių tautininkas, trolis koks nors, ten kažką keisdavo Lenkijoje, kad ne Vroclav, o Breslau. Jam talkino rusas trolis, kuris rašydavo tik nuo 8 iki 4 po pietų Maskvos laikų ir savo profilyje gyrėsi, kad dirba FSB. Ir beje, baltarusių trolis irgi darbo valandomis rašė. Tai ir ten tokie vat, įdomus dalykai vyko, tai kadangi tai ir prieš 15 minučių, metų vyko, tai manau, kad ir šiuo laiku nieko tas nenustebino. Tai čia vadinasi, neaišku, kas tos trolius finansuoja ir dabartinius būrimus, ar čia tik tai hipotezė? Ne, čia aš visiškai nesieju, bet čia tik tokių prisiminimų dalinuosi. Mhm. Vat, viena leftistė bandė tapti vienos pilies direktorė. Nacionalinių muziejus, bet ir kultūros institucijos. Nu ir sudalyvavo konkursą. Jo nelaimėjo. Nu tai Facebook'e pradėjo labai piktintis, kad nelaimėjo, kad kaip komisija drįso tikrinti jos kalbos žinias, kaip komisija drįso jai prikišti, kad jį prezentacijoje gramatinių klaidų ten pridarė. Ir bet ir turinio klaidų iš tikrųjų ten. Nu ir galiausiai komisija parodė atspausdintą jos nuotrauką iš Facebook'o, kur ji gyrėsi, va taip, aš švenčiu nepriklausomybės dieną. Nu ir ten pati nuotrauka yra ganėtinai vulgaroka, su abortistų eisenos šūkiu eikit. Nu ir klausia, tai čia, ar čia yra jūsų vertybės tokios. Nu, tai jis sako, kad niekur neskus to konkursų rezultatų, nes jis nebenori bendradarbiauti su ta institucija ir taip toliau. Nu, bet vat, reikia pastebėti, kad žmonės, kurie visus viešai siuntinėja, kur reikia ar nereikia, vat, bando tapti rimtų institucijų vadovais. Ir Lenkijoje kartais tas jiems pavyksta. Vat prieš pasikeičiant valdžią 16 metais Lenkijoje, tokius vadovus turėjo antrojo pasaulinio karo muziejus Gdanske. Pastatytas už 10 milijonų eurų iš Lenkijos biudžeto. Ten ir eksponatų įvairių turėjo ir taip toliau. Ir kai valdžia pasikeitė, vadovybė buvo pakeista. Nu ir nauja vadovybė ten ir ekspozicijos pakeitimui šiek tiek įvedė. Nu ir ankstesnė vadovybė dabar teisėsi su Lenkijos valstybe ir reikalauja panaikinti tuos pokyčius, o kokie tai pokyčiai buvo. Nu, pavyzdžiui, į ekspoziciją buvo įtraukti ir eksponatai ir informacijos apie Ulmų šeimą. Tai buvo 17 žmonių šeima, kuri buvo vokiečių sušaudyta už tai, kad gelbėjo žydus. Buvo Vitold Pilecki, atsirado naujos valdžios jau valdymo metais ekspozicija. Žmogus, kuris kaip savanoris pateko į Aušvicą ir apie Aušvicą mes žinome iš jo raportų. Iš esmės jis ten 3 metus išbuvo. Tai, beje, vilnietis. Tai visi tie dalykai, kurie yra susijęs su konkrečiai Lenkijos istorija.
Tai jų norėtų, kad neliktų. Taip, jų norėjo, kad neliktų. Nu, tai įsivaizduokime, kad... Čia tas liberalus taip, nes valdžios reliktas. Taip, nes jie norėjo, kad būtų kaip iš pasaulinės perspektyvos žiūrimo, o ne iš kokios ten lenkiškosios. Lenkai tik tegu babkės duoda. Nu, tai įsivaizduokime, vat Lietuvoje padarytume antrojo pasaulinio karo muziejų ir jame padarytume ekspoziciją apie Iwo Jima, ten apie Pearl Harborą, apie Berlyną, Reichstagą, ten dar kažką, bet nei žodžių neužsimintume apie trėmimus, pavyzdžiui, apie Sibirą, apie sovietinę okupaciją, ten ir taip toliau. Tai, nu, tai, visi supranta. Nu, tai tokie vat dalykai. O šiaip Lenkijos leftistai dabar skundžiasi, kad yra labai nepasiturintis, yra biedni. Atvirą laišką paskelbė Janusz Kijovski, Mateusz Kijovski. Jis buvo antivyriausybinių protestų ikona tokia 16-17 metais. Po to šiek tiek jau nusmuko, kai pasirodė, kad jis turi 100-tūkstantinę skolą nesumokėtų alimentų buvusiai žmonai. Nu, ta prasme, nu, dviems savo vaikams, nebuvusiai žmonai, tie pinigai įskirti. Kad jis organizacijos tos opozicinės pinigus pasisavino, ten faktūras lėvas kažkokias išrašinėjo ir taip toliau. Nu, ir jis sėdi be darbo dabar ir skundžiasi, kad jo nenori įdarbinti gazetą Viborčą, tai yra pagrindinis tas leftizmo toks bastionas Lenkijoje. Ir gazetos Viborčios vyr redaktoriui Adamui Michnikui parašė laišką, kad kaip čia taip, tugi supranti, ką tai reiškia vilko bilietas, kad žmogus negali rasti darbų, nes įdarbinaigi Leslavą Malešką. Apie Malešką vat, vertėtų čia irgi papasakoti, buvo labai garsiai istorija Krokuvoje, 8-10 metyje, žodžiu, sovietinės okupacijos laikais, buvo trys studentai draugai. Leslav Maleška, Bronislav Vilštain ir Stanislav Pijas. Jie veikė ten opozicinėje studentų grupėje ir taip toliau. Nu ir Stanislav Pijas buvo nužudytas saugumo. Ten, nu tiesiog jį vieną naktį prie jo namų ten tiesiog užmušė, uždaužė. Aišku, sovietų oficiali versija buvo tokia, kad jis tiesiog girtas nukrito nuo laiptų. Bet to nepatvirtino nei padarytas skrodimas, nei artimųjų liudijimai ten ir taip toliau. Tai, nu, tiesiog tai buvo dar vienas sovietų toks bandymas jį ne tik nužudyti, bet dar ir apšmeišti. Kas pasirodė jau po daugelio metų, kad ant jo visokius raportus rašė jo kaip tik draugas Leslav Maleška. Jis buvo saugumo bendradarbis. Ir už tai ėmė tikrai nemažus pinigus iš saugumo, nu, tiesiog prasidavė žmogus. Gaudavo už tai geras babkės ir prie to dar buvo labai entuziastingas netgi. O trečias draugas Bronislav Vilštain, tai buvo irgi žymus opozicininkas, jis ir šiuo metu yra labai įtakinga, labai gerbiama Lenkijos politikos figūra. Nu, tai Leslav Maleška, jis dirbo kaip tik gazetą Viborčą su Michniku. Garsiausiai reikia, kad negalima vykdyti jokios liustracijos. Kai galiausiai buvo liustruotas, nu, tai šiek tiek pasitraukė į šešėlį, bet po to pasirodė, kad gazeta Viborča jį vis tiek įdarbino. Jam mokėjo žymiai geriau negu ten kokiems realiems opozicionieriams žurnalistams. Ir tik kai tas buvo, jau kai tas paaiškėjo, nu, praktiškai prieš 10 metų gal kokiu tik tai, nu, tai jie tą Malešką atleido jau tada. Ir va dabar, gegužės mėnesį, gazeta Viborča publikavo vėl straipsnį apie tai, kad Stanislav Pijas nebuvo nužudytas ir reikia liautis čia kurti legendą. Ir vėl jį išmeižė visais tais sovietiniais briedais, kad jis girtas nukrito nuo laiptų ir taip toliau. Kitą dieną gazeta Viborča publikavo straipsnį, kad sovietinė Lenkija tai nebuvo joks totalitarizmas. Ir čia mes kalbame apie tą patį laikraštį, kuris kasdien dabartinę Lenkiją lygina su Baltarusija ir vadina totalitarinę valstybę. O kuomet rusų saugumiečiai žudė žmonės gatvėse, tai nebuvo totalitarizmo.
Teisingas požiūris. Nu taip, tai savotiškai. Nu ir Adamas Michnikas nuvarė į Švediją rinkti pinigų. Nu ir kalbėti, kad vat Gazeta Viborča labai blogai gyvena, nes yra totalitarizmas, neturime babkių ir vat pašelpkit. Švedija tai yra visai neatsitiktinė destinacija, nes kadangi sovietinė Lenkija tai buvo totalitarinė valstybė ir ten vyko ir valymai normalūs, vienas partijos valymas vyko antisemitiniu pagrindu 68 metais. Nes ten yra ilgesnė istorija, buvo taip vadinamos chamų ir žydų frakcijos, ten tarpusavėje rėjusi, nu ir šiam 8 metais, kai sovietinė Rusija priėmė antisionistinę tokią kryptį, nu tai tuo pasinaudodami chamai išvijo žydus iš šalies. Kas beje lietė ne tik žydus. Buvo persekiojamas, pavyzdžiui, ir Pavel Jašenica, Leon Lech Beinar, Vilniaus armijos krajovos veteranas, istorikas, šiaip kuris labiausiai anuo laikotarpiu populiarino Lietuvos didžiosios kunigaikštystės istoriją Lenkijoje, tai jam netgi agentė iš žmonas instaliavo. Ir jo ištremti nespėjo, nes jis tiesiog numirė. Kai sužinojo visą tą dalyką su savo žmona, tai jis ir mirė. Tai vat... Ir daug labai kaip tik visokių saugumistų, ten GB-šnikų ir taip toliau išvarė į Švediją. Ir ten beje gyvena iki šiol stalinistinis teisėjas Adamo Michniko brolis. Ir Adamas Michnikas tą brolį labai myli ir mėgsta, kai yra paprašoma jam perduoti linkėjimus. Galima YouTube įrašyti Adam Michnik pozdravė bratą. Ir tai vat. Nu, ar jis susitiko Švedijos su broliu, nežinome. Bet pinigus renka. Taip, bet linkėjimų tikrai labai daug galėtų perduoti. Ir vat, taip pat be darbo yra ir Marta Lempart, tai yra tų antiabortistinių lyderė. Taip, abortistų lyderė, ar jau dabar buvusi lyderė, nes ji su visais pikosi ir pikstas ir su opozicijos partijomis ten persipiko po to, kai jos visgi parėmė vyriausybę ten kai kurios. Nu ir ji dabar skundžiasi, kad neturi iš ko gyventi. Tiesa, jai vis dar priklauso gyvenamasis pastatas Vroclavo centre. Tai... Gal poreikius kokius didelius turi. Ir vat, neturi iš ko gyventi, bet jį gavo dabar apdovanojimą, kaip nusipelniusi vat, žmonėms su negale, nes jos veikla apima ne tik abortistų protestų rengimą ir viešą keikimąsi bei mušimąsi su policija, bet taip pat ji prieš kelis metus labai aktyvi buvo ir Kurčnebylių sąjungoje, kurią visiškai nualino ir ten praktiškai sunaikino. Tai, bet užtat pajamų gavo Jaška Pelė, tai yra vieno tokio leftistinio think tanko publicistas, poetas, žmogus, kuris parašė knygą apie tai, kur Varšuvoje jis kokius narkotikus vartojo, nes jis vat, kaip tik pasirodė viename podcast'e internete, ir, nes jis palaiko kaip tik tą reprografinį mokestį, nes kadangi laiko save artistų, tai mano, kad jis irgi turėtų būti išlaikomas valstybės. Nu, bet ten pademonstravo neypatingą intelektinį lygį. Ir nu, kas iš tikrųjų nustebino net ir programos vedėją, nes sako, nu, aš skaitau jo tos tekstus, nu, galiu nesutikti, bet ten visgi nu, kažkaip taip nu, raštingai parašyta. Nu, atėjo vyrukas beveik 40 metų, kuris nori, kad jį visi vadintų Jonuku, nes Jašta yra diminutyvas nuo Jono. Ir du yra šipsojas ir ten kažką klėdėjo. Sako, aš tai manau, kad žmogus neturi turėti daugiau negu 15 kvadratinių metrų privačios erdvės. Tai jam vedės sako, nu bet tugi pats rašai, kad apsigyvenai 30 kvadratų. Nu jo, man pavyko. Ir čia visas toks pokalbis buvo. Nu ir vienu metu jis, kadangi jis reikalavo apskritai honorarų už dalyvavimą laidoje,
jam žmogus sako, kad, nu ne, iš principo, tai ne, aš nemoku honoraro, tai yra tiesiog galimybė, nu, kadangi labai populiarus podcastas, nu, tai yra galimybė visiems pademonstruoti savo tiesiog pažiūras ten ir taip toliau. Nu tai, bet vis tiek klaidos metu jis jau norėjo kažkur eiti, išeiti, tai tas sako, nu gerai, aš tau sumokėsiu, paėmė 100 zlotų, taip jam numetė, tas ėmė ir paėmė. Ir tai praktiškai buvo na, visa to pokalbio konkluzija, bet aišku, reikia džiaugtis, kad visgi nors vienas leftistas kažką kokiu nors būdu uždirbo. Ir tuo optimistiniu tikriausiai akcentu galime baigti. Tikėkime, kad iki birželio pabaigos daugiau leftistų pradės dirbti ir pasaulis tikrai gerės. Ačiū uždėmesi. Tai ką, ačiū Raimundui. Kaip jau minėjau, epizodas atviras visiems, tai jeigu norėsit kitą mėnesį vėl išgirsti Raimundą ir išvalgas, kas vyksta Lenkijoje, tai nepamirškit prisidėti prie mūsų Patreon arba tapti mūsų tiesioginiais nariais. Ir ką, iki kitų kartų.